Du dalyviai turės atsisveikinti su projektu. Kasgi palieka projektą? Ne viskas įskaičiuota viloje, sunkiai pakeliama įtampa. Tu nepatinki dalyviam, aš galbūt nepatinku žiūrovam. Saugokis monos. Aš tai nujaučiu, žinai, vis tiek kaip bus. Ar Ievai pakiškoja jos charakteris? Realybės šou Ne viskas įskaičiuota šiandien 20:30 per TV3, o dalyvių gyvenimą visą parą stebėk per GO3.